Sveiki jūsų dėmesio tiesioginė debatų ir diskusijų laida oponentai. Šiandien ypatinga laida, kadangi studijoje du nepriklausomybės kovo 11 akto signatarai, galima sakyti, du rašytojai, parodysiu įrodymus, kad tai rašytojai Česlovas Juršėnas ir Česlav Okinčits, abu neseniai išleido knygas, Česlovas Juršėnas neseniai šventė 85-metį, bet kalbėsime aktualiom temom apie tai, kas svarbiausia šiuo metu Lietuvos gyventojams, apie tai, apie ką kiekvieną dieną kalba žiniasklaida. Dar kartą malonu pristatyti Česlovą Juršėną ir Česlav Okinčits. Sveiki ir ačiū, kad skiriate mums savo laiką. Labą dieną, panas redaktoriau, labą dieną, mėly žiūrovai. Dabar bus keblų, nes abu Česlovai, bet turbūt aš nelietuvinsiu jūsų, gerbiamas Česlov. Ne, gal daryt, ką norit. O gerbiamo Česlovo nelenkinsiu. Viskas yra gerai. Vardas toks universalus, sakyčiau, tinka abiem kalbom. Simboliška, kad jūs čia kartu ir kad jūs abu Česlovai kažkuria prasme. Bet ne tai svarbiausia, gerbiamas Česlovai, jūs neseniai kaip tik Lietuvos rytui davėte interviu, kas dar neskaitė, gali nesunkiai susirasti portale. Yra taip pat ir jūs komentavote susiklošusią politinę krizę Lietuvoje. Jūs ne vieną krizę patyrėte, būdamas aktyvioj politikoje. Dabar jūs aktyviai stebite politiką, aktyviai būnate Seime. Šiandien buvote Seime, kai buvo teikiamas Stulginskio ordinas Ukrainos rados pirmininko. Jūs jį gavote per savo jubiliejų prieš kelias savaitės. Taip pat buvo iškilmingas posėdis, bet vėlgi. Kaip jūs vertinate šitą situaciją ir ką jūs darytumėt, jeigu būtumėt dabar valdančiosios partijos lyderis ir sužinotumėt apie tai, apie ką mes sužinojome, skaidrinant savivaldybių tarybų narių pinigų naudojimą, paprastai tariant? Čia yra labai daug dalykų ir kiekvieną iš jų galima skirtingai vertinti, nors ir konservatoriai, ir platesnė publika viską suveria į vieną vėrinį. Nors pagal mane čia yra atskiri reikalai. Savivaldybių reikalai yra vienas atvejis ir jisai jau sprendžiamas. Šiandien kaip tik tai Seime nagrinėjamas arba pradėtas nagrinėti atitinkamas įstatymas, kuris šitai sureguliuotų. Tai be kita ko yra vienas ir iš mūsų partijos siūlymų, turi būti įstatymiškai tas sureguliuota, bet prieš tai turi būti atsiprašyta tautos. Ir sakysim, mūsų partija kaip tik per suvažiavimą ir pačios pirmininkės lūpomis tai garsiai, viešai padarė. Ir žinoma, trečias dalykas turi atsakyti tie, kurie daugiausiai, arba kaip čia pasakius, bjauriausiai prisidarė. O tokių per visą Lietuvą pakankamai prisirinka, dėja ir mūsų partijoje yra vienas kitas. Taigi, čia aš sakyčiau, yra vienas dalykas. O kitas dalykas yra ta situacija, kuri susidarė centriniai valdžioj. Čia tie čekiukai ir kiti dalykai pagal mane buvo tik tai postumis arba priekabė arba proga, kuri leido kalbėti apie platesnius dalykus, kurie matyt labai rūpi konservatoriams. O man atrodo, kad dar kartą sakau, tos čekiukus reikia į šoną, jos atskirai reguliuoti, o tai, kas yra centre, reikia atskirai spręsti. Ir sakysim, tas pasiūlymas dėl pirmalaikių rinkimų, tai žinoma, jis nei šioks, nei toks. Kaip jūs suprantat jų logiką konservatorių dėl priešlaikinių rinkimų? Kaip jūs perskaitote? Tai matot, daugelį sako, kad tai susiję su tuo, kas laukia jų arba jų valdomos Lietuvos. Ir kadangi laukia prasti dalykai, tai maždaug darosi tą, ką mes su Česlavu pergyvenom 92 metais. Kadangi situacija nuomet Lietuvoje tikrai buvo prasta, dabar jinai nėra tokia prasta, nors yra tam tikrų nesmagumų, nemalonumų ir taip toliau, ir daliai žmonių yra prastas gyvenimas, bet vis dėlto ne tas, kas buvo 92 metais. Ir tada galima buvo suprast, kodėl tuometiniai dešinieji, arba tiksliau tariant, būsimieji konservatoriai, nes konservatoriai, priminsiu, sustvėrė tik 93 gegužės pirmąją dieną. Tai va štai būsimieji konservatoriai arba dešinieji sąjūdininkai nutarė daryti pirmalaikius rinkimus ir va tada atseit gal mes išlošim. O kai kurie manė, kad jie tikrai išloš, bet išėjo atvirkščiai. Bet dabar jūs logiką skaito, nes dabar jau kitas Landsbergis, ar ne, anūkas.
Tai jūs, aišku, pažįstate geriau senelį, bet jūs anūką suprantate, ką jis čia daro? Aš noriu jį suprasti, man atrodo, kad jis irgi nori išeiti iš tos krizės, kurioj partija yra, ne Lietuva, o partija. Ir mano, kad jis partijai pasitarnaus. Bet kai padaroma ir net nepasakoma artimiausiems bendražykiams, tai aš labai atsiprašau. Įdomu, kaip Česlav Okinčicas mato šitą krizę. Jūs irgi, beje, priminsiu, tik į aukščiausią tarybą, atkuriamą Seimą, jūs atėjote su Sąjūdžio banga, Česlavas ir šiandien atėjo su nepriklausomos komunistų, savarankiškos komunistų partijos banga. Čia turbūt esminė skirtis tarp jūsų, kitur yra daug turbūt ir bendrų manimų ir sutapimų. Bus įdomu. Ir mūsų buvo bendrų balsavimų daugelį kartų per tos 90-ųjų. Ir oponavote viens kitam, tikrai buvo visko, bet kaip Česlav Okinčicas mato šitą situaciją ir ką jūs darytumėt valdančių vietoj? Na, aš manau, kad aišku, čia yra daug triukšmo, bet svarbiausias dalykas, kad tie pinigai, kurie yra leidžiami Seimo narių arba tarybos narių savo tiesioginio darbo vykdymui, susitikimams su rinkėjais, susitikimai su tam tikrom institucijom, kurios tarnauja rinkėjams. Aišku, yra tam tikros išlaidos. Aš manau, kad tos išlaidos, jų ta prasme, tvarka turėjo būti senai sudaryta, nes apie tai buvo kalbama ko ne kiekvienais metais. Ypač Seimo nariai buvo linksniuojami kiekvienais metais, kaip jie išleidžia tos papildomus pinigus. Panašiai turėjo būti ir su savivaldybėm. Dabar, aišku, reikia padėkoti ponui Tapinui už tai, kad jisai iškėlė šitą klausimą viešai ir su įrodymais, ir su skaičiais. Aš manau, kad visų pirma, aišku, vienos savivaldybės aiškina, kad iš vis jokių čekiukų nėra ir nebus kaip Kaune. Kiti pripažįsta, kad tai yra klaida ir reikia šį klausimą sutvarkyti. Bet aš norėčiau tokius kelis klausimus paliesti susietus su tais, kurie gražino pinigus tam tikrus. Tai ta prasme, aš manau, kad mes jau matome, kad švietimo mokslo ir sporto ministerijos ponia ministrė jau atsistatydino. Finansų ministrė gražino tam tikrą sumą pinigų. Aš manau, kad tie, kurie gražino pinigus, tai aš manau, kad tikrai jie turėtų atsistatydinti. Nes jie jaučia, kad jie neteisėtai leido pinigus, kad jie neteisėtai vykdė savo rinkėjų mandatą. Ir aš manau, kad čia jau yra padarytas toks žingsnis, kuris be abejo jau parodo. Iš karto aš čia, jeigu galima, jo, pabaigi sakinį, jo, nes aš tiesiog nenoriu nuo minties. Parodo, kad atsėd buvo negerai, neskaidriai. Ir tokie žmonės, aišku, negali atstovauti aukščiausiose valdžios struktūrose, ypač finansų ministerija. Ir Mindaugas Sinkevičius gražino dalį pinigų, gerbiamas Česlavai, tai anot Česlavo Okinčicas, jis turėtų irgi atsistatydinti. Sutinkat su to? Ne, jisai vienas pirmųjų ir labai sąžininkai aiškiai išdėstė, kur kaltinimai pagal jį yra teisingi, o kur yra išpūsti, pavyzdžiui, dėl tų dviejų televizorių. Visuomenėje maždaug skandalas. Iš tų pinigų du televizorius pirko, o čia pasirodo visiškai kita istorija. Jis lizingavo ir netyčia ten vieno ar dviejų mėnesių įmokas įskaičiavo. Apie logiką Česlav Okinčicas. Aš sutinku su jo logika, bet kadangi jisai prisipažino, kadangi jisai atsiprašė, ko nedarė kiti, jis atsiprašė pirmasis, dar iki suvažiavimo, ir dalį pinigų, kurie buvo neteisėtai paimti, jis juos gražino. Atsiprašymas politikoje jisai gali būt ir mes jo nekaltinsime ir neprašysime jam. Bet jis turėtų jūsų manimų, Mindaugas Sinkevičius, atsistatyti. Neprašysime mes jam iškelti baudžiamą bylą ar vesti. Jo, bet bandau jūsų logiką suprasti. Aš manau, kad taip. Jis turėtų atsistatyti. Aš manau, kad taip, nes ir kita vertus,
Bet jį vakar perinko savivaldybės prezidentu. Nu, čia, tai... čia yra rinkimai. Na, prezidentas Trumpas turi daug problemų Amerikoje, tas jam nedraudžia dalyvauti rinkiminiai kampanijoje. Bet aš noriu pasakyti tik tiek, kad teisėsaugos institucijos privalo išnagrinėti visus šitos klausimus tai atskiruose ėmėsi. Savivaldybėse. Taip. Ir pateikti visuomeniai šį klausimą. Ta jau... o tai, kad Seimas tai greitai imasi spręsti šį klausimą ir dėl savivaldybės tarybos narių, ir dėl Seimo narių papildomų išlaidų, tai aš manau, kad jūs tai sveikintinas gerbas... dalykas ir tai yra gerai. Tai, aš noriu pasakyti, kad kaip tik tai yra gerai. Ir mūsų pasakyta, kad tie, kurie pasirodys, iš tikrųjų yra prisidirbę, iš tikrųjų tai turės daryti atitinkamas, kaip kadaise sakydavom, ORK išvadas. O kol kas padarius ir atsiprašymą, ir susitvarkius, ir pasiūlius sprendimus, man atrodo, kad gali dirbti ir jo labiau, kad tai jisai nuo širdžiai šitai padarė ir žmogus labai pergyveno, tai užtenka to visuomeninio skambėjimo ir jau baudimo visoj visuomeniai. Gerai, čia paaiškėjo, kad jūs esat oponentai, nors prieš tai kalbėjom, kad daug kur ir sutarėt, bet aš dar Česlovo Kinčės noriu patikslinti klausimą, jeigu galima maksimaliai glaustai, dėl konservatorių ir valdančiųjų. Šia, turbūt reiktų sakyti konservatorių, ar ne? Netgi dalies konservatorių, dalies, ne visų konservatorių, tikrai, dalis jų visiškai nenori tų rinkimų. Jūs suprantate jų ėjimas, sutinkate su Česlovo Juršėno logika, kad Gabrielius Landsbergis sprendžia vidinius partijos klausimus visos Lietuvos rinkimų sąskaita. Aš teisingai jūsų mintį supratau, ar ne? Sutinkat su tuo? Nu, aš nenorėčiau sutikti su Česlovu, kadangi mano manimo dabar konservatorių pozicija šiame aplamai pasaulio vystimosi etape mūsų geopolitiniam regione yra labai svarbi. Užsienio reikalų ministras mūsų yra vienas iš lyderių pagalbos Ukrainai. Jis yra autoritetas Briuselėje, jis yra autoritetas Vašingtone. Ir jis, mesdamas tokį šūkį atseit dėl atsistatydinimo, dėl vyriausybės krizės, jis daugiau parodo, kad jis yra antiek svarbus ir prašau, aš atsistatydinau. Ir matote, visų kitų partijų atstovai sako, kad nereikia čia jokių atsistatydinimų, nereikia čia šaukti apie krizę, viskas yra čia darbo tvarka, spręstini klausimai, bet tiesiog noras papildomai pasirodyti kaip žmogus, kuris priima ryštingus sprendimus tam, kad apsivalyti, tam, kad parodyti, kad jų partija yra skaidri, o jeigu padaro kokias nors klaidas, tai tas klaidas, už tas klaidas turi būti tam tikras neigiamas vertinimas. Kaip jūs reaguojate tai, ką tik kalbėjo apie Gabrielių Landsbergį? Tarptautinių vaidmenių galima sutikti, kaip galų galia ir su senelio tarptautinių vaidmenio, dėl kitų dalykų mes visą laiką ginčiamės nuo pat 92 metų, bet jisaigi partijos vadas. Tai jeigu partijos vadas imasi akcijos partijos viduj, šalies viduj, nu kaip jis gali nesitarti su savo kolegom, pastato juos į nepatogią padėtį ir ką jiems tada daryti, reikalauti jį nuverst, ar ką, tai tas duos didelę naudą, tas labai gerai skambės Europoje ir pasaulyje. Dėl nesitarimo, gerbiamas Česlov, jo, kaip jūs... Aš manau, kad nu, jis yra tokio pobūdžio politikas. Jisai pastato prieš faktą? Jisai pastato prieš faktą ir bando paskui įrodinėti, kad jis teisingai daro, nes nu, mano manimo šiai dienai visa ta partija gerai supranta, kad vyriausybės krizė niekam nereikalinga. Nu, jisai metė tokį šūkį, bet aš manau, kad... Bet kas tą krizę sukelia, gerbiamas Česlovai? Ar ne jie patys ir sukelia tą krizę? Manau, prašau, aš noriu tik tai įsiterpti, paskui užbaig. Ar mano mintį, ar savo mintį. Man reiškia, jeigu taip yra, tai kaip aš galiu vadinti dabartinį konservatorių partijos lyderį?
tik tai augančių politikų. Augančių, jam reikia dar aukti ir aukti, kad suprastų veikimo mechanizmus. Ir galvotų ir apie partiją, ir apie tautą, ir apie valstybę. Nes, reiškia, to triukšmo, skandalo sukėlimas, nu, man atrodo, kad nelabai tarnauja Lietuvai. Gal jo asmeninė... Labai trumpa replika, nes turim pertraukėlę. Tas iš tikrųjų netarnauja Lietuvai, bet įvyko taip, kaip įvyko, bet yra reakcija iš kitų partijų ir iš konservatorių partijos atstovus, kad nėra čia kažkokios didelės krizės ir paaiškinimai tam pačiam partijos pirmininkui. Ir aš manau, kad jisai tiesiog teiks daugiau dėmesio šiam klausimui, įsigilins, kaip sako ponas Česlovas. Ir išauks, kaip sako ponas Česlovas. Su patyrusiais, gal ir su ponu Česlovu, ir priims tinkamą sprendimą, ir ten, kur yra klaidos, tai klaidas reikia ištaisyti, o kita vertus vystyti savo gerus darbus Lietuvai ir ypač Ukrainai. Pratęsime pokalbį su Česlovu Okinčicu ir Česlovu Juršėnu, iš tikrųjų oponentai, nuo pat pirmųjų minučių laidos oponentai, aš maniau, bus tokia ramesnė diskusija, daugiau sutars negu ginčysis. Neįdomi laida būtų. Būtent, jūs kaip patyręs laidų vedėjas žinote, kaip padaryti laidą įdomią. Aš dėkingas už šią laidos dalį, tuoj pratęsime, netrukus grįšime į studiją. Tęsime aktualių debatų ir diskusijų tiesioginę laidą oponentai. Šiandien gyva diskusija studijoje. Česlov Okinčic ir Česlovas Juršėnas, abu nepriklausomybės akto signatarai, abu aukščiausios tarybos atkuriamo Seimo deputatai. Tiesa, skirtingai patekė į tą Seimą. Aš jau laidos pradžioje minėjau. Česlovas Juršėnas kaip savarankiškos LKP ir Česlov Okinčic kaip sąjūdžio atstovas. Būtent sąjūdį mes prisiminsime, mes jį visada prisimename, bet būna progų, kai prisimename labiau. Birželio 3 dieną, 35 metai, 1988, Mokslo akademija įsikūrė sąjūdžio, persitvarkymo sąjūdžio iniciatyvinė grupė. Ir germas Česlovai klausimas jums. Lietuvos sąjūdis ir Vytautas Landsbergis, jūsų manimu, tai sinonimai ar ne? Visuomeniai dažnai sinonimai, nors savo pareiškimais jis, galime sakyti, kad ir padarė meškos paslaugą sąjūdžiui. Ką turit omeny? Nu, ir aukščiausios tarybos laikus, ypač jeigu imsim vidaus politiką ir, sakysim, ypač skandalingi 92 metai, tas nelemtas prezidentinis referendumas ir kai jisai žlugo, aš negaliu užmiršti, kaip ne mūsų partijos nariai, o tokie vyrai kaip akademikas Vilkas arba būsimas užsienio reikalų ministras Vaitiekūnas atsistojo ir reikalavo, kad jis atsistatydintų. Tai matyt, čia ne iš gero jie tai pasakė, o remdamiesi analizė to, kas buvo aukščiausios tarybos pirmininko pridaryta ir prikalbėta. Kaip Česlov Okinčic atsakytų iš tą klausimą, arba kitaip tariant, kokia pirmiausia pavardė jum ateina į galvą Lietuvos taigi, politiko? Sako, jeigu pavardė, tai tada reikia sakyti taip, kaip buvo steigiamajam suvažiavime. Kas gavo daugiausiai balsų? Ozolas, Prunskienė ir tada Landsbergis. Ir gerai. Šviesiausia figūra Ozolas, kuris šiek tiek paskui iš šoną buvo nustumtas. Kaip jums, Česlov Okinčic, kas na, aš, sąjūdis ir Landsbergis lygybė ženklas? Aš manau, kad Landsbergis be abejonės. Ozolas ir Prunskienė, aišku, jie buvo labai aktyvus šiame steigimo etape. Ir mes matome, kad jie pakankamai aukštai atsirado naujoje jau aukščiausioje taryboje, atkuriamajame Seime. Vienas ponia Prunskienė buvo ministrė pirmininkė, ponas Ozolas buvo Seimo pirmininko pavaduotojas. Premjeras. Premjeras, jis buvo Prunskienės pavaduotojas. O, atsiprašau. Taip. Vicepremjeras. Jis buvo vicepremjeras, tai praktiškai ministrė pirmininkė ir jos pavaduotojas
ponas Ozolas. Aišku, Ozolo figūra, nu, jinai neadekvati buvo ir ne vienareikšmė vertintina. Bet aš manau, kad tą mes gal paliksim kitai laidai, nes jo jau nėra ir aš nenoriu per daug plėstis, bet jo požiūris į tautinės mažumas buvo labai neigiamas ir jisai kėlė pastoviai konfliktinės situacijas ir jis vienas iš tų, dėl kurio tautinė mažuma, ypač Lenkų tautinė mažuma, neįsijungia aktyviai į nepriklausomybės atstatymo procesą. Kaip čia Susiršienas tai pakomentuotų? Iš dalies sutinku, iš dalies nesutinku, kad tautinės mažumos neįsijungia, tai veikia kitos jėgos, priešiškos jėgos Lietuvai ir galų gale nacionalistinės jėgos, kurios buvo Varšuvoje. Tie krajovcai ir visokie kitokie. Aš manau, kad jie taip pat neigiamą vaidmenį atliko, o ne tik tai Ozolas. O aš Ozolą prisimenu kaip tik šituo klausimu, kai 94-ais mes ne tik pasirašėm, bet ratifikavom Lietuvos-Lenkijos pagaliau sutartį, tai Ozolas kaip tik buvo tas, kuris labiausiai priešinosi. Aš su Oleksi, to Lenkijos Seimo pirmininko arba maršalka telefonu sutarėm, kad mes sinchroniškai viską darysim. Mes ratifikuosim tą pačią dieną, tą pačią valandą. Jau Lenkai ratifikuoja, o mes dar debatuojam, vis dar aiškiname, žinoma, mes ratifikavom, bet va čia Ozolo ir kai kurių kitų Šeslov, kad buvo vis tokie dalykai. Ne Ozolas pagrindinis. Ne, tai aš sutinku su tuo, kad, matot, ponas Šeslovas pats patvirtino, ponas Ozolas priešinosi mūsų Lenkijos ir Lietuvos draugiškų santykių sutarties ratifikavimui. Kadangi tai nebuvo Želigovskio pasmerkimo. Bet svarbiausias yra kitas dalykas, nu tą, ką minėjo Česlovas apie krajovcus, tai tie krajovcai tai buvo kaip tik už tai, už bendradarbiavimą. Krajovcai smerkė tarpukario laikotarpį tai, kad Vilnius atsirado jau Lenkijos teritorijoje. Jie buvo kritiški Lenkijos valdžiai tuo metu, jie buvo progresyvus ir juos tikrai reikia istoriškai gerbti, bet ne tame esmė. Aš manau, kad grįžkim prie klausimo. Mano manimu, pirminėme laikotarpį, tie pirmieji 2,5 metų po nepriklausomybės paskelbimo, aišku, čia buvo etapas, kur Seimas padarė nemažai klaidų ir visos klaidos, aišku, visada asocijuojamos yra su lyderiu, su profesoriu Landsbergiu. Bet kita vertus, mes padarėme ir labai daug gerų darbų, svarbiausias darbas, kad mus pripažino pasaulis. Ir kitas dalykas, aišku, čia jau mano filosofija, kad iš principo tie žmonės, kurie skelbė nepriklausomybę, jie buvo savotiški revoliucionieriai. Ir jie sugriovė Sovietų sąjungą. Ir po to turi ateiti į valdžią specialistai, kurie privalo kurti valstybę. Ir aš manau, kad dėl kūrimo, tai jau profesorius Landsbergis jau sudėtingiau buvo su juo. Taip. Dėl griovimo, tai jisai buvo lyderis, principingas lyderis ir jo vertybinė politika jinai leido mums tapti nepriklausomais ir tapti ne vien nepriklausomais, bet ir tapti pasaulio dalimi. Matot, čia yra keli dalykai. Pirmas dalykas dėl to, kas lėmė. Lėmė tai, ką pats Landsbergis pasakė tą pačią dieną, tai yra kovo 11-ąją, kad Lietuvos dabartį ir tolesnį vystimąsi lėmė dvi pagrindinės jėgos – sąjūdis ir besitvarkanti LKP. Persitvarkysi. Nesvarbu. Ar savarankiška turbūt. Taip, būtent. Tai čia yra esminis dalykas. Plius iš tai du kartus tą pačią dieną pabrėžė. Tai va šito nereikia užmiršti. O esmė dėl griovimo, tai taip dešiniai buvo meistrai griauti. Tai mūsų ginčas, mūsų kairiųjų su jais ginčas dėl ko buvo? Ne todėl, kad kolūkiai yra geras tarybinis išradimas. Jie net patento negavo.
O todėl, kaip tas buvo padaryta, galima buvo tą patį padaryti ir kolūkių atsisakyti, ar juos ten pertvarkyti, taip toliau, bet nesugriauti Lietuvos žemės ūkio, nenuvaryti žmonių, ypač kaimo žmonių, į neviltį, dėl ko jie pyko ir ant Landsbergio, ir ypač ant Vagnerius, ir mums bendrom jėgom paskui pavyko Vagnerių nuversti. Tiek prie aktualijų grįžtant ir kolūkius, tai mes čia kitoj laidoj su Ramūnu Bogdanu kalbėjom, jisai tuo metu buvo Vytauto Landsbergio patarėjas, taip jis dabar apžvalgininkas, jis sako, jam Vytautas Landsbergis neseniai pasiskundė, kad nesugriovė niekas tų kolūkių, nes šita savivaldybės pinigų semimo, reiškia, akcija parodė, kad žmonių mąstyme kolūkiai nebuvo sugriauti. Sutinkate, gerimo Česlov? Na, aš nesu įsigilnęs per daug į tuos procesus. Aš žinau, kad buvo labai daug nuogastavimų buvo. Taip, iš žemdirbių. Šiek tiek iš kolūkiečių. Į šiandieną, ar ne? Jeigu į šiandieną peršalt, gerimo Česlovai. Aš pasakysiu kitaip. Tai, ką aš nekėjau 90-aisiais, 91-ais metais, kad va štai politiškai mes susitvarkom labai greit. Ekonomiškai po truputį, bet mentalitetui pertvarkyti reikės kelių dešimtmečių. Apie tai tą ir kalbam, ar ne? Kad Landsbergis kolūkių nesugriovė galvose. Bet visa nelaimė, kad kolūkiai liko ir jaunų žmonių galvose, ir dešiniųjų galvose, kurie laiko save didžiausiai šviesoliais. Ir tai ne tik dešiniųjų, Mindaugas Sinkevičius nėra labai senas politikas. Mes iš principo kolega. Mes iš principo esam blogiukai, tai apie šitą reikalą nereikia štikėti. Aš kalbu apie tuos teisiuosius šviesuolius, kurie pasirado tokie patys kolūkiečiai. Galvose, gerimas Česlovai, aš manau, kad jūs nėra blogiukai, jūs nesat blogiukai, nes aš manau, kad tai, kad nepriklausoma LKP partija buvo savotiškai pirma atskilusi nuo Sovietų Sąjungos, tai čia buvo didelis indėlis į Lietuvos nepriklausomybės ir paskelbimą, ir įtvirtinimą. Bet jeigu mes grįšim prie šių dienų, prie klausimų susietų dėl kolūkių ten sunaikinimų, aišku, tas buvo nemalonu, kai žmonės skundėsi, kai žmonės nuogastavo. Bet čia yra revoliucijos kaina. Manau, kad šiandien mūsų žemės ūkis yra pakankamai aukšto pasaulinio lygio. Mes sugebame apsirūpinti maistu, mes daug parduodame maisto į pasaulį. Visa tai yra labai kokybiška. Ir aišku, neigiami padariniai revoliucijoje visada yra, bet žiūrėkime į priekį. Tai va, viskas gerai, aš su tuo sutinku, bet pagal mūsų filosofiją, ir mes šitą atvirai dėstėm 1991 metais, darykim tą patį, bet ne tokiais metodais. Už tai ir žmonės, Landsbergis ir sąjūdininkai nuo savęs atstumė ir dėl to pralošė 92 metų rinkimus. Čia vėlgi prie aktualijų, ar ne, prieš laikinį rinkimą, tai tik vieną kartą yra buvę Lietuvoj. Kažin, ar artimiausiu metu pasikartos, pratęsime pokalbį su Česlovu Okinčicu ir su Česlovu Juršėnu netrukus po trumpos pertraukėlės. Tęsiame aktualijų laidą. Oponentai, tiesioginė diskusijų ir debatų laida, matote dviejų knygų viršelius. Česlovas Juršėnas ir Česlov Okinčic yra šių knygų autoriai. Taip pat jie yra šiuo metu mūsų studijoje ir mes tęsiame laidą, kadangi rodome knygas. Manau, kad šiek tiek šviežesnė yra Česlovo Juršėno knyga, nemanau, o tikrai taip ir yra. Reiškia, aš noriu viršelis, na, ką tik rodėm viršelį. Taip. Bet man įdomi buvo ir kita knygos pusė, arba kita medalio pusė, ar taip galima pasakyti. Čia yra, reikia pacituoti, nes tą bus sunku pamatyti. Ne, tai reikia pamatyti. Tą karikatūrėlę pacituoti. Karikatūrėlę galima pacituoti, užaugęs būsiu Juršėnas, čia tokie du, reiškia, simpatiški personažai kalbasi, tuoj mes pritrauksim. Bet įdomesnė yra citata po šito šaržu, kuris turbūt nesimatė dabar ekrane.
Vytauto Landsbergio citata, jūsų knygos viršelį iš kitos pusės, stovėjo prieš tankus, o ne pastovė prieš viršieną. Stovėjo prieš tankus, o ne pastovė prieš viršieną. Čia yra Vytauto Landsbergio citata, kontekstas koks. Aš labai trumpai atsakau, kadangi tankai tai buvo neteisybės simbolis, o kas viršienas, teisybė, nu gal su kai kuriuom išimtim. O kaip manote, kaip Vytautas Landsbergis taip interpretuotų? Tai va čia jo reikėtų paklausti, kodėl jis taip sakė. Man atrodo, kad lėmė tie pirmieji debatai, tos pirmosios diskusijos, kurios prasidėjo nuo pirmosios mūsų Seimo, arba mano Seimo, jeigu norit dienos, tai yra 22 lapkričio 25 diena. Ir tie ginčiai ėjo kasdien nuo ryto iki vakaro per eilinius posėdžius arba ir per neeilinius naktinius posėdžius. O kadangi aš vadovau tiems posėdžiams, ilgai nebuvo nei pirmininko pavaduotojų, nebuvo nei valdybos, nieko, aš vienas turėjau tvarkytis, bet man pavyko nuginčyti daugelį mano oponentų. Nors kartais aš nusileisdavau sąmoningai, kad laiko negaišintumam, bet šiaip man pavykdavo atsilaikyti. Ir tas galimas daiktas erzino mano oponentus. Ir jeigu cituoti dalį jūsų knygos, vėlgi galima ją perskaityti visą, tą rekomenduoju padaryti. Beje, pristatymas bus netrukus, po kelių dienų galėsit... Taip, birželio 6 dieną Mokslo akademijos salėje, 5 valandą. Ten yra dar viena vieta, kur Vytautas Landsbergis, aš atpasakosiu, mano, kad jūs veikiate grupiai draugų, susitaręs ar nesusitaręs, kad Valdas Adamkus taptų prezidentu. Tokia maždaug yra Vytauto Landsbergio mintis. Pataisykite, jeigu aš kažką... Čia jo mintis, bet ne mano. Taip, bet jūs ją cituojate knygoje. Nu, tai todėl, kad aš radau tokią įdomybę. Ir plus dar Adamkus, nu, aš labai atsiprašau, bet yra sudorotas toj citatoj. Toj, reiškia, rinkiminiai... Vytauto Landsbergio citatoj sudorotas. Na, aš netvirtinu, kad jo. Galimas daiktas, kad čia padarė jo pagalbininkai. Bet čia jo knygoje. Brošiūroj, kuris skirta rinkimams prezidentiniams, kuriuose jisai dalyvauja. Tai vadinasi, ar jisai ten kūrė, ar kiti sukūrė pagal jo žodį, čia jau ne mano reikalas. Aš randu tą brošiūrėlę ir matau labai įdomų dalyką, kaip aš pasirodo padariau Adamkų prezidentu. Nu, žinoma, taip nebuvo, nors... Esat Vytauto Landsbergio klausęs apie tai? Nebuvo progos. Kita vieta yra dar labai trumpai, kur jūs sutinkate Kazimierą Prunskienę, čia pati sąjūdžio pradžia, aušra galima sakyti, ir sakote, ar jūs neketinate imti valdžios? Maždaug taip jūs jos klausėte, jūs pats tuo metu buvote valdžioj, buvo neramu, kad prarasite valdžią, kodėl toks klausimas? Nu, matote, anokia ten buvo mano valdžia, aš buvau tik taip vienu laipteliu pakylės CK hierarchijoje, tai aš buvau pradžioje instruktorius, po to CK skyriaus sektoriaus vedėjas. Tai, nu, komunistų partija buvo valdžioje, taip, jūs buvote valdžios dalis. Tai reiškia, aš buvau šioks toks esamos ar tuometinės valdžios sraigtelis. Ir aš jau ruošėsi išeiti iš CK, kadangi man nepatiko tuometinė valdžia visų pirma Songaila ir jo labiau Mitkinas, su kuriuo aš buvau jau susikirtęs tais metais pavasarį. O čia buvo šitas vasaros pabaigoj. Tai tiesiog man matėsi, kad čia gimsta jėga, kuri darys kažką. Aš neįsivaizdavau, kad būtent tai bus einama iki galo, kadangi sąjūdininkai pradžioje neatskleidė, ką jie darys. Jie kalbėjo apie socialistinę pertvarką, apie lenininius federalizmo principus, apie nuosavybės formų įvairovę. Ir vėliau suvažiavime ne vieno disidento į valdžią neįsileido. Tai žodžiu, taip galima sakyti, kad kritikai kažkiek buvo nuraminti. Bet man jautėsi, kad jie eis toliau. Tai aš ir paklausiau tiesiai, kadangi mes ją buvom kažkiek tai iš anksčiau pažįstami, galvojau, kad atsakys. Bet gal nuėjo į šoną. O Kinčius ką nors žino apie tikrąją Česlovo Juršėno vaidmenį Valdo Adamkui tampant prezidentu, apie ką užsimena Vytautas Landsbergis? Na, man teko dalyvauti komandoje, kai pirmą kartą ir antrą kartą. Taip, dėl to aš jūsų ir klausiu. Taip. Valdą Adamkų išrinko ir aš žaviuosi tuo ir didžiuojasi tuo, kad Valdas Adamkus buvo Lietuvos prezidentu, kad Valdas Adamkus įvedė Lietuvą į NATO, į Europos Sąjungą, kad jis buvo
tikras lyderis. Bet, jeigu neklystų, Brazauskas. Jeigu kalbėsime apie paraiškas, tai Brazausko paraiškas. Ir mano parašas yra, ir Šleževičiaus parašas. O įvedė jau Adamkus, teisingai, ar ne? Taip, bet Brazauskas premjeras buvo. Taip. Bet tikrai Česlovo aš nemačiau mūsų komandoje ir net toli prieigose aš jo nemačiau. Česlov, bet kita vertus, aišku, ir prezidentas Brazauskas padarė didelį žingsnį Lietuvai įtvirtinant nepriklausomybę, jo žingsnį visame pasaulyje pristatyti Lietuvą, jo pirminis pareiškimas prie Baltųjų rūmų kartu su Latvijos ir Estijos prezidentais dėl mūsų noro įstoti į NATO. Aš manau, kad irgi tas prezidentas Brazauskas buvo labai pozityvus žmogus. Jūs Česlau norėjote aplikoti? Aš su tuo galiu sutikti, kadangi ten tas dokumentas, kuris buvo pasirašytas, jis be abejo buvo labai svarbus žingsnis einant į NATO. Ir kad mes pirmieji tas paraiškas padavėm, tai tas pat žinoma, bet aš noriu grįžti prie ne, ne mano vaidmens. Čia ne jūs pirmieji padavėt, čia valstybė padavė. Čia nereikia identifikuoti partijos ir valstybės. Čia ne partijos reikalas, o prezidento reikalas, Seimo reikalas, o aš tuo momentu turėjau garbės vadovauti Seimui, ir vyriausybės reikalas, mūsų vyriausybės. Bet galų galia nesvarbu, visi ėjo į NATO. Bet man rūpi kitas dalykas, ką iš tikrųjų buvo norima su ta citata padaryti. Sumenkint Adamkų, kad va štai Juršėnas pasirodo, o Juršėnas, aš jau sakiau, kad jis prie blogiukų priskirtinas. Va, tai va, pagaliau esmė. Jūs pasakėte tai, ką aš ir bandžiau jūsų paklausti, koks buvo tiklas tos citatos. Česlovo Okinčico knyga, čia aš irgi kita jos pusė. Matau, yra Valdo Adamkaus atsiliepimas, arba nežinau, ar apie knygą, ar apie jūs, dar nespėjau perskaityti. Okinčis atvėrė ne vienas duris ir sudarė galimybių pasirašyti naujus Vilniaus-Varšuvos santykių puslapius. Česlov, apie ką šitą knygą? Taip, jeigu trim sakiniais. Ši knyga yra apie mano darbą Lietuvos valstybei. Ir čia galima surasti visą informaciją apie tai, kaip prasidėjo mano darbai sąjūdžio teisinio rėmimo grupėje, kai mes kartu su Motieka įkūrėme tą grupę ir kuri telkė įvairią teisinę pagalbą sąjūdžiui, kai buvo ruošiami sąjūdžio dokumentai ir skirti ir Lietuvos žmonėm, ir skirti užsieniui ir tai, kad teisininkai buvo šalia sąjūdžio, tas irgi buvo labai, labai svarbu, nes mums buvo itin svarbu parodyti, kad mes ruošiamės atstatyti Lietuvos nepriklausomybę, o ne skelbti apie naujos Lietuvos nepriklausomybės steigimą. Iš viso, kad nereikia jokių dokumentų, reikia pasakyti, kad galiojamas ar 16 aktas. Nagrinėjom nuodugniai visus dokumentus, pastoviai palaikėme kontaktus su ambasadorium Lozoraičiu. Tai ta prasme, aš didžiuojuosi tuo, kad sąjūdis mane remia ir rinkimo kampanijoje. Tas buvo irgi labai svarbu. Kita vertus, aišku, ir mano darbas atkuriamajame Seime, ir mano darbas kaip patarėjo pas prezidentą Valdą Adamkų trijose vyriausybėse. Aš manau, kad tą, ką padarė Lietuva, tą, ką pasiekė Lietuva per šitos 33 metus, tai yra neįtikėtina pergalė bendrame kontekste ir mano dalyvavimas šiame procese yra atspindėtas šioje knygoje. Jeigu Česlovas Juršėnas keliais sakiniais apie savo knygą, irgi aš kai ką pacitavau, bet tai buvo, na, sakykime, tokios ištraukti gabaliukai, jeigu taip vienu sakiniu apie ką knyga? Vienu sakiniu viską pasako pavadinimas. Nenobodaus gyvenimo mozaika. Tai nėra ištisinė autobiografija, o yra tam tikri išryškinti mano gyvenimo nuo va, tokio amžiaus, nuo pradžios mokyklos iki šių dienų momentai. Žinoma, parodant ir
tai, kas dėjosi aplinkui ir mano konkretų darbą ir anais laikais, kai, sakysim, aš CK dirbau ir turėjau garbės apginti ne vieną padorų žmogų, dirbdamas LKP CK. Ir žinoma, tie darbai naujais laikais, tai yra aukščiausioj taryboj ir Seimuose. Va, iš aukščiausios tarybos, prašom prisiminti, buvo tas retas atvejis, kai aukščiausios tarybos prezidiumas grupiai deputatų, tarp jų ir man, pareiškė padėką. Tai aš paskui visą likusį laiką ir per rinkimus visada sakydavau. Tai va, žiūrėkit, aš gal nesu toks blogas, jeigu net prezidiumas man padėką pareiškė. Ir mano knygai tai irgi galima vienu sakiniu irgi priminti pavadinimą. Atvirai apie Lietuvos laisvę. Ir vienu sakiniu, gerbiamas Česlovas Juršėnas 85-metį šventė prieš dvi savaites. Trim žodžiais, ką jums galit palinkėti? Na, aš linkiu jam visų pirma sveikatos, nenuilstančias energijos, kad jis visuomet būtų kritiškas aplinkai ir savo. Koks ir buvo šiandien, ar ne? Kritiškas jums, jūsų pasisakymas. Taip. Ir kad jis visam irgi pakankamai pasakyta. Ir kad jisai tikrai mums gyventų minimum 100 metų, nes mums ateity bus malonu sakyti, kad Seimo pirmininkų pirmininkas gyveno daugiau negu 100 metų. Ačiū. Kad mes gyvenome toj pačioj epochoj. Aš dėkingas Česlovui Okinčicui ir Česlovui Juršėnui už skirtą laiką. Dėkui žiūrėjusiems, iki ką praleidote, Rytas LT portale, belrytas.tv.lt, šibiai visos kitos laidos. Iki kitų susitikimų.